Labas visiems, kurie įsijungia čia vlogą. Jeigu esate čia pirmą kartą, paspauskite subscribe mygtuką. Jums tai visiškai nieko nekainuoja, kišenės nedrasko, o man tai labai daug ką reiškia. Prieš keletą dienų važiavom paminėti, simboliškai paminėti Tajaus tiesiog vieną mėnesiuką. Pasikvietėm sesę ir važiavom į tokią, nežinau, čia dabar paaiškint, pakelės užeigą. Visiškai nesimbolinė vieta, bet aš visada ten norėjau kažkaip nuvažiuoti, nes pravažiuodama aš matydavau tą, ten yra plius motelis ir užkandinė, ir kas man labiausiai patiko, kad ten tokio amerikietiško stiliaus, žinot, kai būna per kokius siaubų filmus, tos užkandinės arba šiaip per amerikietiškus filmus, tos užkandinės, ten kur, žinot, pilsto kavą, pusryčiams būna dešrelės, kiaušiniai, ten pupelės ir tie blynai su klevų sirupu, nu žodžiu, ten va tokio stiliaus. Ir kažkaip vis norėjau užsukti, pažiūrėti, koks ten vaibas, kokia atmosfera. Tiesiog nežinau, kodėl mane traukė. Tai vat sesiai tą progą pasiūliau, sakau, varom, nuvažiuosim, pasižiūrėsim, kaip ten kas. Tai žinokit, iš tiesų nenusivyliam, labai patiko atmosfera, žmonių, aišku, daug reikėjo užsibukinti staliuką, kadangi ten ta užkandinė, kaip pasakyti, ten restoranas rašosi, bet užkandinė yra šalia kelio, autostrados, plus tą dieną buvo, nežinau, kažkokių ten veteranų ar kažkino suvažiavimas, kur buvo daug vienos markės automobilių, tai ir dar plus kaip į muziejų atvažiavom pasižiūrėti, kaip atrodė to automobiliai, tai jo, įspūdinga iš tikrųjų, ir dar kol sėdėjom, daug jų važiavo, tai taip smagiai iš tiesų pasėdėjom, pabuvom, pavalgėm, beje labai labai skaniai buvo, labai skanus maistas buvo, palyginus su danišku, nebuvo to tokio, kaip paaiškint, daniško poskonio, kur visas maistas, visi burgeriai, visokios picos, pas danų gamintos yra tokios, nu, specifinių skonio, o čia to specifinio skonio nebuvo, visiems labai labai patiko, tikrai sakom, dar pakartotumėm ir nenusivylim. Tikrai dar pakartosim tą kavinę, nes vien dėl atmosferos toks, nežinau, kelintų ten vaibas 60-ųjų gal, nes būna ir Elvio Preslio ale vakarai, nu va ten kažkelinto amžiaus, aš nežinau, va tas toks stilius, tai man labai labai patiko. Nu toks, nežinau, kažkoks jaukumas savas, nors niekad nesu buvus Amerikoje, bet tiesiog labai daug per filmus esu mačius, esam, man atrodo, matę daug va tokių kavinių, užkandinių, tai man kažkaip labai patiko. Tai va, vienas mėnesiukas jau praėjo ir ką galiu pasakyti apie mus, augom labai greitai, vakar buvau pas gydytoją jau 5,4 kg sveri, PM 8 ūgis, kas savaitę po, nežinau, po kilogramą ir po centimetrą, tai kažkaip man atrodo labai greit viskas ir tas mėno žiauriai greit praėjo, nu man atrodo su mamam taip greit praeina tas laikas. Nusipirkau papildymų grožio produktų, tai greit parodysiu, ką čia turiu. Užsisakiau šitą šampūną. Iš Milkshake, Icy Blonde. Aš jau jį esu naudojusi, man patiko, užsisakiau dar kartą ir kvapas, ir poveikis. Ir aš esu sakius, kad aš jį maišau su kitu šampūnu kokiu nors, nededu tiesiogiai, nes jis, nu, bijau, kad neužtamsėtų labai stipriai. Tai pasiėmiau dar kartelį, nes jau pasibaigė senai. Po to pasiėmiau irgi baigėsi mano iš Moroccan Oil, aš turėjau. Bet šiaip geri produktai, bet, nu, per brangus. Tai galvoju, nusipirks ką nors pigesnio. Nesu naudojusi nieko iš Redken. Tai pasiėmiau tokį setuką, čia yra šampūnas ir kondicionierius. Nu, man labiau reik plaukams, aišku, minkštumo ir drėgnumo, bet, ai, su jais, žodžiu, va toks rinkinys. Po to buvo micelinis vanduo su akcija, jeigu kažką pirkit, ten tiesiog pasiūlė, tai vat pigiau pasiimau savo micelinio vandens. Ir po to pasiimau tokį dalyką, labai senai esu pirkusi. Šis. Tai yra kūno šveitiklis ir čia yra su agurku ir mėtom. Čia, man atrodo, druskos yra šveitiklis. Jo. Žodžiu, aš naudoju labai retai tokius dalykus, todėl kad tingiu arba laiko nėra. Bet dabar po gimdymo kažkaip norisi biškį tą pilvą pašveist. Nu, gal grubus, nežinau. Tai va tokį kūno šveitiklį. Ir ką čia dar? Ai, pridėjau kažkokių kvapalų. Kaip mes išrinkom jo vardą? Aišku, jau daug kas girdėjo, kad jo vardas yra Tajus, mano sūnaus mažojo. Aš visada galvojau, kad kažkaip gims
berniukai. Aš tada norėdavau berniuko ir galvojau, kad bus berniukas. Aišku, vyras norėjo labiau gal mergytės. Aš kažkaip iškart galvojau berniukiškus vardus. Aš rinkausi tokius vardus, kad būtų tvirti, aiškus ir tokie, nežinau, gal stiprus paaiškinti, pavyzdžiui, ten koks nors kažkas iš tokio Majus, Kajus, Domas, Adas. O tokie dvi skiemeniai, bet lengvai ir taip tvirtai tariami. Vat iš tokių aš kažką buvau sugalvojusi. Mergaitė, žinokit, vardų negalvojo, vyras galvojo mergaitiškus vardus, bet man kažkaip nelabai patiko jo pasirinkim, parinkti tokie vardai, bet aš daug nepergyvenau, galvojau, vis tiek nebus mergaitė. Nes mes dar net nežinojom, kas bus, tai mes jau galvojom, kokie vardai. Ir kažkaip galvojau, nu gerai, jeigu būtų mergytė, tikrai nenorėjau ten tokio vieno vardo, kurį vyras buvo išsirinkęs, labai jisai norėjo tą vardą. Tai kažkaip Facebook'e naršant, man išmetė, ten nežinau, 90-ųjų, 2000-ųjų dainų hitus. Nu tiesiog koncertai ten, Mango, Iva, Picasso, o tokie visokie tos senos mūsų grupės. Ir kažkaip imetė vieną kartą tą dainininkę Tają, kur dainuoja dainą Angelas Baltas. Mėgojo naktį ramiai ant debesies, Angelas Baltas. Ir kažkaip vyrui pasiūliau, sakau, Tają, o jeigu būtų mergytė vardas Tają? Jo, sako, gražus vardas būtų, sako, o jeigu berniukas, tai sako, tada būtų Tajus. Viskas. Gerai, sako, mergaitė bus Tają, berniukas bus Tajus. Tai va, iš karto nieko daug nesvarstėm, labai greitai pagal tos atlikėjos pseudonimą, nežinau ten, ar jos iš tikrųjų toks vardas, išrinkom sūnaus vardą. Gavau papildymą iš skinlovers, čia man atrodo Aitonikas yra purškimas, mano mylimiausias, ir patų kremas. Ir dar gavau pirmą kartą, nesu dar bandžiusi, šitą Perfect Cover BB kremą. Čia spalva 02, labai norėsiu išbandyti jį. Šiaip nežinau, ar dar galios akcija ar ne, kai pasileis šitas vlogas, bet perkant skinlovers. Šitą kremą galit gauti dovanų. Bet ką perkant iš Skin Lovers, bet kokį produktą, šitą gausiu dovanų. Ir visada nepamirškit pasinaudoti mano nuolaidų kodų, vaida 10. Nes nesvarbu, jeigu vyksta akcijos, nesvarbu, jeigu yra kažkokios nuolaidos, vis tiek dar gaunu papildomai 10%. Tai šitas BB kremas turėtų sulyginti odą, padaryti ją tokią, kaip pasakyti, labai aksominė ir užmaskuoti poras. Spalvą greičiausiai išsirinkau normalią, tinkančią, nes yra trijų atspalvių. Yra šviesesnė, šita vidurinė yra šiek tiek tamsesnė. Būtinai išmėgint, greičiausiai ir jums parodysiu ir pasakysiu savo nuomonę. Rytais mes išmėgamoju, parsikraustumis svetainę. Pasijungiam va tokį kažkokį backgroundą. Pasitraukiam užuolaidas. Aišku, kas naudžia. O kas šiaip zombinėja. Ja, kažkaip labai pamėgau per teliką pasileistą lietaus garsą. Nu, žiauri, fain. Tai šiaip mane mėgdo labai, bet negaliu mėgoti. Mažius mėga ant pilvo, tai negaliu taip palygę priežiūros. Kažkaip jam patinka mėgoti ant pilvo, tai jo budžiu, žiūriu, kaip mėga ir žiūriu, kaip lyja pro teliką. Ir
šitas dalykas yra geriausias išradimas, ką galėjau išrasti tėvams, ypač labai tėčiams tinkantis. Todėl, kad, na, jau žinot, aš esu sakius, kad čia yra, kaip mes vadinam, tajaus kavos aparatas. Čia yra pieno mišinukams gaminti. Nereikia šildyti vandens, nereikia tikrinti temperatūros, nereikia matuoti tų miltelių, kiek nereikia ten, žodžiu, daug ko nereikia. Viskas šitas aparatas padaro tiesiog pagal gamintojų nurodymus, kurios dažniausiai yra ant pakuočių, nustatomi litrus, kiek reikia dėti šitų samtelių. Tiesiog paprasčiausias dalykas, vat. Čia nustatai, kiek reikia miltelių įdėti, 3-4 samtelius. Čia yra vandens temperatūra, kambario temperatūra, vidurinis yra kūno temperatūra, o trečias yra šiek tiek aukštesnė nei kūno temperatūra. Čia mililitrų pasirenki, kiek nori, ir tiesiog palaukai, kol supipsi, kai užkaista vanduo ir paspaudi play. Ir pieno mišinukas pasigamina. Patys jo dažnai dar nenaudojam, bet kartais tikrai pajungiam ir išgelbėja eismus. Kodėl kamerų nėra pasirinkimo gražus veidas arba koks nors filtras? Nu, man būtų neprašau uždėti tokį filtrą. Nusipirkau šitą nešyklę, nešioklį, kaip jinai vadinasi. Aš ją planavau pirkti vėliau, nes aš galvojau, kad tokias nešioklės galima dėti kūdikius nuo minimo jau nuo 3 mėnesių, kai galvytės laiko. Bet pasirodo, galima naudoti netgi nuo gimimo. Pavyzdžiui, šitą galima naudoti nuo gimimo ir turi būti 3,5 kg vaikas minimum turi svert. Tai kažkaip, nežinau, keista pasirodė, kad galima jau tokį mažiuką dėti, nes nei galvos dar laiko, nei stuburas normaliai susiformavęs. Bet, nu, nelaikau aš jo taip ilgai, tiesiog panešioju, kai jau nebėra variantų. Nieks nebetink nei gulėti, nei sėdėti, nei valgyti, nei žiūrėti. Bet kartais ir šis variantas negelbėjo. O kaip mums sekasi, tai nežinau, gavau, nesiskūsiu, bet, nu, kaip pasakyti, visas mamos pirmosius ten, nežinau, mėnesius visko, visokių emocijų patiria ir visko būna, tai galvoju, ką aš čia pasiskūsiu, nu, tiesiog, kaip pasakyti, visko buvo šitą mėnesiuką, tai palyginus su pirmojom sunom, mano mažasis yra visiškai kaip diena nuo nakties skiriasi, mano vyresnysis buvo toks pirmus kokius 3-4 mėnesius, kol nepradėjo dygdantis. Buvo žiūrai ramus vaikas, tik valgydavo, mėgodavo, jokių inkštimų, jokių jam pilvo dėgliukų, jokių kažkokių ten nerviukų, jokių slogų, jokių ten tų spogų, kaip, pavyzdžiui, tai, kad buvo geltos, netgi jam nebuvo. Nu, žodžiu, vaikas buvo tiesiog, žinau, kad pagimdžiau, bet realiai jo nei girdėjus, nei matėsi. O šitas berniukas tai yra žvaigždė, tikra žvaigždė. Žodžiu, nei sekundės realiai negaliu palikti jo, nes jam nepatinka tiesiog būti vienam, nepatinka gulėti pačiam vienam, nepatinka sėdėti. Nu, aišku, būna išimčių, bet labai labai mažai. Tas pirmas mėno toks buvo, nors ir dabar tęsiasi, bet aš žinau, kad visiems tai būna pirmieji mėnesiai, manau, kad išauks kažkada iš šito. Iš tiesų laukiu, kada jau bus toks savarankiškesnis, nu tiesiog jis ten pagulysi, galės jisai žaisti, pas ten su savim savo reikalais užsiims. Nu, kaip pasakyti, žinau, kad tas laikas ateis, bet reikia džiaugtis šiuo metu, kaip yra, nes aš žinau, kad šiandien tajus yra kitoks nei vakar buvo, rytoj bus jau kitoks nei šiandien, tai kažkaip reikia džiaugtis tą kiekvieną akimirką, nors sunku ją sustabdyti, nu, tiesiog įmanoma sustabdyti, žinoma. Visos bėdelės, visi džiaugsmeliai yra faina, viskas yra išgyvenama. Ir matau, kad mano inkštiras vėl pyksta, inkščia kažkas netinka. Todėl aš daug čia nebekalbėsiu. Atsisveikinsiu šitam vloge. Gaila neišėina mane kaip kelt reguliariai, kas 3-4 dienas, kai seniau keldavau. Dabar sakau, net nėra laiko normaliai pavalgyti. Tiesiog jeigu jis užmiega, jis miega labai mažai, po 10-20 minučių maks. Ir valgo. Valgo, valgo ir dar kartą valgo. Nes jis dabar sveria 5 kg 400 gramų, man jau dabar sunku jį laikyti, tai va toks dičkis yra, nes tuko tiek valgant, tai tikrai čia nežinau. Tai va randant laisą minutėlį, kai jis 10-20 minučių miega, einu namų greit apsitvarkyti, einu valgyti pasidaryti, einu tiesiog pavalgyti, nu žodžiu, va, o filmuoti visiškai laiko nėra. Dabar va šitą nusipirkau, gal labiau pavyks, bent atsistojus pafilmuoti jums kažką. Tai va, toks mano šis vlogas, nežinau, patiko, nepatiko, jeigu patiko, spauskit laiką. Jeigu dar neprenumeruojat, prenumeruokit mano kanalą ir susitiksim kitam vlogui ir pamatysit, kas naujo bus kitame vlogui. Ačiū ir ate!